Viešbutis buvo namai mūsų. Bet čia aš labai noriu tai šiaip įsiterpti, kad tai, tas vat visas mirtinas lakstymas buvo iki akademijos. Ta prasme, jo, tai vat tas yra svarbu, kad po to sakys, ne, nu, po paskutiniais to dviejais metais nieko, nu, lakstam, bet nu ne tiek. Nes galbūt nebuvo taip, kad mes visiškai jau visiškai nebūtumėm namie, bet nu tai tikrai mažą laiko dalį būdavom, sakykim, Vilniuje, Lietuvoje, ruoždavomės ir čia varžybom. Tai būdavo gal etapai tokie didesni, tarkim, vasarą, liepos mėnesį, jeigu visi ilsisi, tai būdavo atostogos. Mums dabar buvo pirma vasara šita, kada mes iš tikrųjų tikrai nuoširdžiai nieko neveikėm. Tai buvo pirmas, ką reiškia nieko neveikėm, mes susitvarkėm namus, kad būtų į namus panašus. Ta prasme, nes namai per 3-4 metus iš tikrųjų tai buvo pavirtę, na, prabėgimo tokiu tašku. Ta prasme, tu grįžti, permeti lagaminus, perkyti suknelės. Nors klausantis šalies toks gyvenimas primena lengvą beprotybę, Miglė su Jokūbu apie intensyviausią savo karjeros etapą pasakoja nostalgiškai. Tarsi apie smagų nuotykį, kuriame buvo visko – džiaugsmo ir skaudžių ašarų, juodo darbo ir trumpų, bet viską atperkančių pergalės akimirkų, į neviltį variusių nuotykių ir meilės. Pirma šokiui, o paskui ir vienas kitam. Mano visa giminė buvo šokėjai buvę, tai mama daug metų šoko, krikšto mama, dėdė. Visi iš Anykščių kilę ir ten sportinių šokių šoko ir labai norėjo, kad kažkas iš jų giminės šoktų, tai keli pusbroliai pusės ir jas pabandė, neprilipo jam, o man kažkaip su hiperaktyvumu gerai susikabino.